Jeigu tau reikia svetainės, ką mokėti daugiau? Aplenk visus ir susikurk svetainę, kuri te kainuos vos nuo 1,90 euro per mėnesį. Šios akcijos metu taip pat gausi nemokamą domeną pirmiems metams, nieko nelauk. Ir susikurk svetainę net 85% pigiau su Zairo. Labas, aš Dominikas ir šiandien papasakosiu, kaip snigo parašai ant interpeliacijos dulkiui, kas kur kaip slidinėjo Lietuvos keliuose, kaip rūksta dūmelis nekilnojamo turto rinkoje ir kiek mes bašlių primesim prie pensijos. Daugelis mūsų sulaukė pirmo sniego, o dulkys sulaukė pirmosios jam pasiūlytos interpeliacijos. Iš viso 43 Seimo opozicinių frakcijų nariai sukrovė parašų pusnį. Tokiam procesui inicijuoti užtektų ir mažiau, bet matyt ministras priešų turi daugiau. Parašai buvo renkami nuo ankstyvo ryto. Opozicinių frakcijų seniūnai pasirašėme šitą interpeliaciją, išskyrus fiziškai nebuvo socialdemokratų frakcijos seniūno Gintauto Palucko. Kurgi dingo Gintautas Paluckas? A. Jį pagrobė ateiviai. B. Jį pagrobė konservatoriai, kad nepasirašytų interpeliacijos. C. Jo laiku neišleido Blinkevičiūtė. Ir D. Kaltas sniegas ir kamščiai. Jūs dabar spėkit, o teisingą atsakymą padiktuos pats Gintautas. Sniegas kaltas ir kamščiai. Na, bet iki Seimo nusigavo ir popierius visus nuo širdžiai pasirašė. Kad interpeliacija būtų patvirtinta, reikia daugiau nei pusę Seimo narių balsų. Tad didelė tikimybė, kad ji neįvyks. Opozicija sako, žinom, bet gal bent sulauksim atsakymų į klausimus. O klausimų yra nemažai. Dėl pandemijos valdymo, dėl to mistinio 130 veiksmų plano neradimo dabar kažkaip mistiškai atsiradusio vėliau ir ten taip toliau. Klausime paties ministro, ar jis tikrai mano, kad dar tinkamas eiti yra šitas pareigas. Jau minėtas Gintautas, nors interpeliacijos pasiūlymą pasirašė, bet... Interpeliacija yra klausimų uždavimo forma, žanras, bet ne pats efektyviausias ir ne pats geriausias, kai turime 100 kitų svarbesnių klausimų tame tarpe ir biudžetą kitų metų. Anot socdemo paprasčiau yra tiesiog pasikviesti dulkį frakciją ir pasikalbinti ten. Premjerė nemato pagrindo keisti sveikatos apsaugos ministrą. Jei interpeliacija įprastas procesas. Interpeliacija vyksta vienam ar kitam ministrui kiekvienoje Seimo kadencijoje. Ir jeigu dėl to, kad yra surinkti parašai interpeliacijai, kiekvienas ministras turėtų trauktis, tai man atrodo, kad na, čia kažkoks įdomesnis supratimas apie interpeliaciją. O žinot, kas dar turi būti įprasta? Dar yra suteikiama galimybė, aš noriu priminti žmogui į klausimus atsakyti ir tik tai tada yra balsuojama, ar atsakymai į klausimus tenkina ar netenkina. Jeigu tiksliau, interpeliacijos procesas vyksta maždaug taip. Gavęs interpeliaciją, vyriausybės narys privalo ne vėliau kaip per 2 savaites perduoti Seimo pirmininkui raštišką atsakymą, su kuriuo supažindinami Seimo nariai. Tada Seimo posėdyje ministro atsakymai turi būti svarstomi ne vėliau kaip per 5 darbo dienas. Tam sudaroma speciali komisija, kuri siūlo Seimui pritarti arba nepritarti atsakymams. Jeigu atsakymas pripažįstamas esas nepatenkinamas ir pareiškiamas nepasitikėjimas juo, toks Seimo nutarimo projektas turi būti priimtas slaptu balsavimu. Rezumuojant visą šį įvykį... Aš nežinau, ar yra iš viso koks nors žmogus, bent jau aš tokio nepažįstu, kuris nedaro klaidų. Taigi panašu, kad nuo klausimų ministras nepabėgs, bet kėdę išsaugot jam, ko gero pavyks. Spėjau galvojat, o kaip smagu, pirmo šių metų sniegas iškrito. Ir iškart klystat, nes pirmas sniegas iškrito dar lapkričio 8 dieną Visagine. Prašau, nežinojot šito tikrai. O ar žinojot, kad anksčiausiai sniegas Lietuvoje yra iškritas rugsėjo 28, irgi tikriausiai nežinojot. Ir tokiu metu, tai yra lapkričio 2 pusėje, iškritęs sniegas jau vadinamas vėlyvų, nes dažniausiai Lietuvoje sninga tarp spalio ir lapkričio. Šito tikriausiai irgi nežinojot. Užtat, ką žinot, tai kad sniegas žiauriai užknisa. Čia kalbu apie tos, kuriems šįryt teko naudotis bet kokia transporto priemonė. Kamščiuose stovėjo tiek automobiliai, tiek ir autobusai. Nenustepčiau, jei ir paspirtukų kamštis kažkur susidarė, bet jų tikriausiai apsnigo. O blogiausia ne kamščiai. Blogiausia iš tikrųjų yra avarijos. Pareigūnai pranešė apie įvykusius 35 eismo įvykius. Ir čia tik iki 10 ryto. Neapsiejo rytas ir be kelių slystančio bamvo. Buvo ir rimtesnių nelaimių. Kelyje Panevėžys Krekenova
vertėsi mikroautobusas. Vairuotojas nesuvaldė savo Opelio, ėmė slysti nuo kelio, bet laimiai niekas nenukentėjo. O žinot, kam dar sniegas apkartino rytą? Taip, turit puikią atmintį. Sniegas kaltas ir kamščiai. O žinot, kodėl iš vis pasnygo? Nes įvyko žiauriai neįtikėtinas įvykis. Atsiprašau, Andriau Tapinai, tavęs, tavo visos komandos, Rytos Miliūtės ir visų kitų, apie kuriuos galbūt kažkada esu pasakęs negražių žodelių. Ir ne, Hebra, čia yra ne joks montažas. Vaidas Lekstutis atsiprašinėjo mūsų visų užsakytus melus ir nesąmonius. Jeigu tokių video padaugės, tai man atrodo, kad snigs pas mus ir birželį, ir liepą, ir visus metus snigs, ir nebebus jokio klimato atšilimo. Jokas jokais, o kai kuriuose miestuose, kur oras šiltesnis, sniego jau nebeliko. Ištirpo kaip valdančiųjų reitingai. Ilgiausiai jis turėtų išsilaikyti rytiniuose šalies rajonuose. Bet tikriausiai, kai žiūri čia žinias, vaizdas už lango vėl grįžo į aklina įprastą tamsą be sniego. Tačiau sinoptikai praneša, kad snaigės galimai sugrįš ir savaitgalį. Na, būtų gerai, kad sugrįžtų. Ir ne tik savaitgalį. Kokiagi žiema ir kalėdos be sniego. Liūdna žiema, liūdnas kalėdos. Klausimėlis jums. Gal neseniai pirkot naują būstą? Kiek mokėjot? Nesvarbu, nes vis tiek permokėjot. Kaip sako ekspertai, nu kokiai 7%. Liūdna. Liūdna. Pasak Lietuvos banko, žmonės kaip pašėlė perka nekilnojamą į turtą, pasiūla nespėja, todėl kainos kyla, o rinka kaista. Čia jeigu trumpai, bet apie viską plačiau. Būsto kainų augimas Lietuvoje nėra kažkas stebuklingo. Tai šiuo metu būdinga daugybė šalių. Kiek įspūdingiau, kad bendras kainų augimo tempas Europos Sąjungoje yra sparčiausias nuo 2007-ųjų. Per šių metų 10 mėnesių Lietuvoje įregistruota beveik 30% daugiau nekilnojamojo turto pirkimo pardavimo sandorių nei tuo pačiu laikotarpiu pernai ir ketvirtadaliu daugiau nei 2019-aisiais. Kainos augo nuo 13% iki 21%. Tokių skaičių mūsų akis nėra mačiusios nuo 2008-ųjų. Čia gera žinia, jeigu turite kokią seną sukrypusią pirkę, kurios niekas nenorėjo. Dabar žinokit nori, dėkit skelbimą ir važiuojami kaimuką. Ar dėl kainų kilimo reikėtų nerimauti? Jums gal ne, bet Lietuvos bankui per kaktą jau nubėgo prakaito lašelis. Valdybos pirmininkas Gediminas Šimkus nerimauja, kad jei viskas toliau eis panašiomis tendencijomis, galime susidurti su rimtais iššūkiais finansiniam stabilumui. Tai yra aišku signalai, kad rinka kaista. Lietuvos bankas jau padarė, kad nuo kitų metų vasario antram būstui įsigyti bus reikalaujama didesnio pradinio įnašo siekiančio 30%. Dabar jie ruošia dar priemonių. Pirmoji priemonė yra mokestis visam nekomerciniam nekilnojamam turtui. Ne visiškai visam. Patys pigiausi būstai nebūtų apmokestinti, kad nebūtų nugrėžti socialiai pažeidžiami žmonės. Mokestis būtų progresinis. Vadinasi, kuo didesnis ir prabangesnis būstas, tuo daugiau mokėtume. Dauguma mokėtų keliasdešimt eurų per metus, o regionuose simboliškai arba nulį. Na, o už bling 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 kačink fancy reikėtų plot šimtus ar net tūkstančius. Antroji priemonė – reikalavimas pradinį įnašą ar visą būsto įsigijimo sandorį atlikti skaidriai pavedimu ir apriboti atsiskaitimą grinaisiais pinigais. O kaip manot, kai Jeffas Bezosas, Richardas Bransonas ar Elonas Muskas kolonizuos pirmąją planetą. Gal nekilnojamo turto kainos žemė nukris, o Marse pakils? Jūs nežvengit, taip iš tikrųjų gali būti. O jeigu žvengit, parašykit komentarą. Turiu gerų žinių pensininkams arba jų anūkams, kurie apsilankę pas senelius gauna po 10 eurų ledams, o paskui juos išleidžia elektroniniams cigaretams. Seimas nusprendė, kad nuo kitų metų vidutinė pensija didės 51 eurų, o su būtinuoju stažu 48 eurais. Už tokias bašlės galima visą mėnesį veipinti. Kaip sakė socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė, pokyčiais ir toliau bus sparčiau indeksuojama individualioji pensijos dalis. Siekiama, kad bazinė dalis ir jos įtaka bendroje pensijoje palaipsniui mažėtų, o individualioji dalis nuo įmokų priklausanti dalis didėtų. Dabar pasiskirstimas yra šiam kiam, siekiama, kad būtų pem ant pem.
Paprašiau tariant. Labiausiai pajus naudą tie, kurie gavo mažiausias pensijas ir tie, kurių individualioji dalyje buvo sukaupta daugiau sodros įmokų. Kitaip tariant, verkia duonutė tinginio valgoma. Nors gal ne, labiau bitelės saldus medelis, bet sunkus darbelis. Folkloras. Žodžiu. Daugiau dirbsit, saldesnį medutį kabinsit nuo 2022. Opozicija kritikuoja pokyčius sakydama, kad daugiausiai iš to išloš tie, kurie dirbo mažiau. Tai yra nesukaupę reikiamo stažo. Navickienė atkirto. Stažo įtaka žmonėm, kurie dirbo daugiau negu 30 metų išlieka ir bazinėje dalyje, tiem žmonėms pensijos auks sparčiau ir indeksuosis ir bazinė dalis. Pasak ministrės, opozicija norėjo kelti pensijas, bet išdėliodama viską per 5 metus. O dabartiniai valdantieji mato, kad ekonominės galimybės leidžia tai daryti jau 2022. Numatoma, kad pensijų didinimui papildomai reikės 138 milijonų eurų. Tai čia paskaičiavus gaunas beveik 14 milijonų galimybių anūkams pasidžiaugti 10 euriukų. Jo, beje, ar žinojote, kad laida Tiek žinių yra visiškai nepriklausoma nuo pensijos augimo? Mes priklausomi nuo Patreonų. Kuo daugiau žmonių prisideda keliais eurais, tuo kietesnį turinį gamina Laisvės TV. Spauskit va čia ir paremkite mūsų gražią iniciatyvą. Ačiū. Blitz naujienos. Eidamas 97 metus mirė partizanas, Laisvės premijos laureatas Juozas Jakavonis Tigras. Jis Santaros klinikose jau kelias savaites buvo gydomas nuo COVID-19. Anot jo dukros Angelės Jakavonytės, gydytojai stebėjosi jo atkaklumu. Bulgarijoje užsidegus turistiniam autobusui žuvo mažiausiai 46 žmonės. Nelaimės priežastis dar nenustatyta. Pareigūnai mano, kad autobuse kilo gaisras ir transporto priemonė atsitrenkė į apsauginius užtvarus. Autobusas vyko iš Turkijos į Šiaurės Makedoniją. Slaugos, globos, švietimo ir medicinos įstaigų darbuotojams siūloma įvesti privalomą skiepijimą. Premjeras sako, kad toks reikalavimas gali būti netgi labai pagrįstas. Sąrašas gali būti plečiamas. Svarstoma ir kad šį reikalavimą galėtų nustatyti darbdavys. Uber žengia į marihuanos rinką. Uber Eats vartotojai Kanadoje, Ontarijoje, galės užsisakyti kanapių produktų. Klientai pateikę užsakymus galės juos atsiimti netoliese esančioje parduotuvėje. Kanadoje marihuana legalizuota 2018 metais. Na, o prieš galą jums norėčiau priminti klausimą. Kaip manote, ar Žemėje nekilnojamo turto rinka atvėjęs, kai Maskas ir Hebrytė kolonizuos mūsų kosmosą? Parašykit komentaruose. O dabar norėčiau perspėti, kad nežaistumėt kompiuterinių žaidimų, kuriuose yra smurto prie savo augintinių. Kolektyvas, aš apie iššūkį. Jeigu iki šio mėnesio galo mes pasieksim 106 štukų subscriberių, aš jums kirsiu dainą apie tai, kaip Timūras daro kažką crazy. Ką crazy? Komentaruose.